Treneriai, atrodėt labai nepatenkintas šiandien savo žaidimu komandos. Taip, nepatenkintas, todėl kad, sakykime, neišpildėm tą, ką buvom suplanavę. Ir lemiamų momentų, kada turėjom lygų rezultatą, vėl pradėjom žaisti individualiai, nekomandiškai. Ko pasekoja, pridarėm klaidų daug. Ir Juventus komanda tom klaidom pasinaudojo ir nubaudė mus greitų puolimų. Šiaip turint galvoje, kad gan prastai metėt baudas, mažai tritaškių savo neįprastai pataikėt, ar ne? Dar galima sakyti, kad gal ir visai neblogai laikėtės šiandien? Aš negaliu sakyti, kad mes neblogai. Aš visada žiūriu į galutinį rezultatą. Ir kada yra neigiamas rezultatas, aš galiu įvertinti rungtynės tik blogai. Justas Inicijos trauma privertė krūptelti ir jūs? Taip, be abejo, Justas vienas iš pagrindinių mūsų žaidėjų, bet pasižiūrėsim atlikę išsamesnius tyrimus, ar ten rimta trauma, ar ne. Aš stebėjausi, kad jisai grįžo į aikštelę, bet grįžęs nesijautė gerai. Taip, aš džiaugiuosi iš tikrųjų parodytų Justo charakteriu. Tas man kaip treneriui labai svarbu, kad žaidėjas atiduoda visą save aikšteliai. O turbūt vis tiek tas savisaugos instinktas yra ir sakykime, grįžo aikštelė netoks, koks jis gali būti. Treneri, kaip jūs vertinat savo auklėtinių darbą prieš Ovidijų Galdiką baudos aikštelėje šiandien? Na, viskas pasako Ovidijaus Galdiko 20 taškų pelnytų, dabar aš neatsiminu, gal 10 ar 11 kamuolių, 12 kamuolių jo ir plus 4 berods blokuoti metimai. Taip, mūsų aukšti žmonės turi pamastyti apie tai. Karolis Petrukonis, jis buvo tiesioginis varžovas. Kas jam nepavyko? Planas neveikia, ar jis pats nepasiruošęs prieš Ovidijų? Čia iš tikrųjų reikia jo paties klausti, kas planas daug maž geras buvo, kelios atakos, kur iš tikrųjų sudirbo gynyboje taip, kaip mes buvom planavę, bet kažkuriam momente kažkur blogai priimtas sprendimas, šiek tiek per daug eita į viršų ir ko pasekoje buvo tie iš viršaus dėjimai, arba atkovoti kamuoliai. Toni Prostranas atvažiavo šiandien į Uteną? Geras klausimas. Reiks jo paklausti.